Sveiki, mano vardas Povilas Petrauskas ir malonu šį kartą jums pranešti vieną naujieną. Tikiuosi, kad jinai jums patiks. Keletas metų atgal Baltijos koučingo centras rengė koučingo kursus. Tai būdavo įvadiniai mokymai apie koučingą, pažintiniai mokymai apie koučingą visiems tiems, kurie domisi ir norėjo išmokti, pažinti, susipažinti, išbandyti vieną kitą techniką. Tai atrodo geras laikas, bet tam tikra prasme praėjęs etapas. Dabar koučingo kursai transformavosi į points of view praktiką. Tai yra koučingo žaidimo, daug praktikos, technikų išbandymas ir įvadas į koučingo kursą. Iš kitos pusės koučingo kursai, kaip įvadiniai mokymai, be points of view žaidimo išliko, bet išliko visai kitų formatų. Anksčiau buvę keturių kas savaitinių susitikimų, keturių tokių vakarų mokymai pasikeitė į keturis modulius, bet audio formatu. Taigi dabar, kas nori išmokti, kas yra koučingas, kas nori jį pažinti, pritaikyti savo, pritaikyti galbūt kolegoms, padėti draugams įspręsti rūpimus klausimus, naudojant koučingo technikas, tai gali padaryti užsisakydami visą koučingo kursų mokymo audio programą, parsisiųsdami ją savo ir kas tris dienas gauti keturias tokias pamokas, keturias audio pamokas ir taip pat dalomąją medžiagą. Kad jūs galėtumėte išbandyti tam tikras technikas, kad jas galėtumėte pritaikyti, kad įsigrynintumėte savo tikslus, stiprybės ir tai, kuo jūs esat galbūt ypatingi prieš kitus, kad suprastumėte geriau save. Visa tai yra parengta audio programoje, koučingo kurso audio programoje, kurią galite užsisakyti paspaudę nuorodą esančią apačioje. Tikiuosi, kad tai tokia programa jums padės labiau pažinti, kas yra koučingas, o galbūt po jos vėliau mes susitiksime kitose Baltijos koučingo centro mokymuose, o galbūt jūs norėsite tapti ir koučingo specialistu ir ateiti pas mus į koučingo specialistų rinkimo mokyklą. Taigi malonaus mokymosi ir iki kito karto.